Išmokyk mane būti tikru vyru. Kam tau reikia? Panos nežiūri, tai galvoju, pabandysiu. Einam į gatvę. Pirmiausiai, tu daug šneki. Tikri vyrai pasako viską trimis žodžiais, bet tu panaudoji 10. Nesiginčyk. Tai paliksiu dvirką. Kas jiems, kam jis reikalingas, nachui? Dabar myšk nuo tilto. Aš čia per pamoką. Ar nori tapti tikru vyru? Na, reikia. Tapsi tikru vyru, kai nusimyši ant viso pasaulio. O kas dar ėjo tavo pamokas? Visas miestas ėjo. Iš tai, kodėl apačioje taip smirda? Nagi. Bet kaipgi žmonės apačioje? Čia ir yra tame esmė. Žmonės apačioje tau yra pohui. Sveiki. Patiko tai, ką matote. Kitą dalį kelsiu tada, kai surinksiu 50 prenumeratų.